O jūs irgi pastebit, kad šitos lūpos yra grieko vertos? Tiesiog dar vienas toks pastebėjimas, kad jeigu tipo tu ateini gyventi kaimo, tai jau turi viskas būti, turi būti apsileidęs, ten, žinai, nesiprausęs, prasmirdęs, prakaituotas, nu, tipo, neplautos kojos, žinai, nagai, tipo, va tokie, ir ant kojų, ir ant rankų. Nu, žodžiu, viską, kas gamtos duota ir nepanaikinta, turi matytis. Ne, žmonės, ne, žiūrėkit, prašau, lūpos išdažytos, visa graži sėdžiu, nežinau, kas per lūpų dažai, bet nuvalyti nebeina, gal ir gerai, tipo, žinai. Nu, aišku, iš tikrųjų man patinka spalva, tik sakau, kad nebeinu valyti. Nustabi. Iš kur aš gavau tą lūpdažį? Ai, sesuo darė siuntinį iš Anglijos ir įdėjo šitą lūpdažį man. Aš jį užsitepiau, jisai nežinia iš kur pirktas, nu nežinia, tiesiog jinai irgi gavo lauktuvų iš dar kažko, tai nei data, bet šiaip aš jį pabandžiau, lūpos kažkaip pradėjo griaužti, žiauriai griaužti, pagriaužė ir viską, žinai. Nematau čia jokios bėdos. O dabar sausėdžiu, va gražiai išsidažius ir kas man? Ir tipo, žinai, aš kaimietė, aš esu labai fantastiška moteris, labai fantastiška, su nuostabiom lūpytėm. Vat, kreivos, šlyvos, bet jos nuostabios. Nu, kas nenori dabar jų pabučiuoti? Baikit jūs juokas. Tipo, žinai, kai sėdi vienas tarp miškų, krito žiauriai. Tu čia, tipo, kaip vienas sėdi tarp miškų, nu, va čia ir gaunas, va čia ir va tokios pasiekmes yra. Suprantat? Ir viskas. Ir ką čia daugiau bepridursiu?